Pasklydo kareiviai po aplinkinius kaimus, prašydami žmonių maisto, polisioj vietos. Žmonas geri, sušelpa kutų radami, pasidalino su kareiviais. Pasilsai atsipūti, jau norėjo keliauti toliau. Tik tai vadui kilo mintis, kad čia gyvena tokie geri žmonas. Mes paimkim ir atminimui jų ir savo poilsio vietai supilkim kolnų. Tai kareiviai su gyveriais, o seniau kariškos kepūras buvo gyveriais vadinamos. Pojama nešė ir supyla šitų kolnų. Mat kareivių buvo labai daug ir jų gyveriai buvo nemaži. Tai va toks kolnas išėjo, atsidakodami sėlę, kareiviai supyla Stirniškių piliakalnį. Čia yra paskutiniai sėlių piliakalnį. Toliau Unsubačių, Unkonveži jau gyvena Upitanų ir Aukštaičių genė. Ties čia noj baigės sėlių žiemas.